Sakoma, kad namai yra ten, kur širdis. Tikriausiai todėl Lionelis Messis ir jo širdies draugė Antonella Rokuzzo tuoksis Rosarijuje, Argentinos mieste, kuriame abu gimė ir užaugo. Pora gyvena Barselonoje, kur augina net 5 atžalas, bet svarbiausia gyvenimo šventė iškels gimtinėje, jau pasiruošusioje iškilmėms. Štai vienas dailininkas įamžino futbolininko atvaizdą gatvėje, kurioje buvo Messio namai. Leo sėkmė nestebina, matant, kaip jis žaidžia futbolą ir jį gerbia, kaip išreiškia save. Jis jaučia, kad priklauso miestui, deja, negali tiesiog atvykti ir mėgautis gimtine. Messis Rosarijoje sutiks daug mielų veidų. Tarp jų vaikystės draugą Diegą, su kuriuo bendrauja, lyg vis dar būtų tas pats mažas berniukas iš kaimininės gatvės. Jis toks, koks buvo visada, nors daug pasiekė gyvenime, nepasikeitė. Jis visada buvo paprastas berniukas, su kuriuo augome ir žaidėme vaikystėje. Sunku apibūdinti pasitenkinimą, tai fanatizmas ir draugystė kartu. Prieš išvykdamas į Barseloną, Messis 6 metus praleido Newell's Old Boys klube. Messis čia pramintas blusa dėl itin mažo ūgio. Paauglio organizme trūko augimo hormono, o problemą spręsti padėjo vienas Rosarijo gydytojų. Kai klubas man atsiuntė Lionelį, pasakė, siunčiame geriausią, ką turime. Jis labai mažas, turime išsiaiškinti, ar galime jam padėti užaugti. Jau tada jis žinojo, kad futbole daug pasieks ir džiaugiasi, kad auga, nes labai nerimavo dėl ūgio. Jis norėjo aukštesniam lygiu reikalingų fizinių duomenų. Visada kalbėjome, kad vieną dieną jis pasieks tikslą. Visi ir treneriai ir šeima žinojo, kad taps profesionaliu futbolininku. Bet nemanau, kad kas nors įsivaizdavo, jog taps tokia pasaulinio lygio žvaigždė, kokia yra šiandien. Vestuvių iškilmės vyks miesto centre, kur laukiama net 260 svečių, tarp jų Barselonos futbolininkai atskridę privačiu lėktuvu. Jis galėjo švęsti vestuves, kur norėjo, Dubajoje ar net Mėnulyje. Galėjo nupirkti visiems bilietus į bet kurią pasaulio vietą, bet pasirinko miestą, kuriame yra jo širdis. 2011 Messis paskelbtas Rosarijaus ambasadoriumi pasaulyje. Reporteris Donatas Grybauskas.